Lietuvos futbolo padangį ir toliau krečia lažybų skandalas. Vakar pranešime, kad Panevėžio Krano žaidėjas Vitas Rimkus pateko į Latvijos pareigūnų nemalonę. Policija įtarė sportininką lažybose stačius už savo nametę komandą Ventspils. Į panašią situaciją įsivėlęs ir pats Panevėžio klubas. 2007 metais rungtynėse su Norvegų Valerenga. Aš manau, kad tai galima vis tik manyti, kad kas pasakys, kad ne. Dėl to, kad teko matyti tas rungtynes ir tikrai tos rungtynių pats žaidimas, rungtynių eiga, jinai vertė abejoti kiekvieną, sakyčiau, žiūrovą, ne tik kad futbolo specialistą. Kad tai kažkas tai yra matyti ne tai. Ir tas tyrimas, kurį atliko tarp kitko UEFA su Latvijos futbolo federacija ir į tą būtent skandalą buvo įtraukta ir ekrano komanda, tai aš manau, kad jisai iš dalies buvo teisingas. Pasak futbolo specialistų, didžiausia problema yra tai, kad Lietuvos futbolo federacija visiškai nereaguoja tokius pranešimus apie lažybų aferas. Čia reikia ištirti tokius dalykus ir tą reikia rauti su šaknim, kad nebūtų tokių dalykų. Čia tas prisideda prie futbolo žeminimo. Federacija privalo reaguoti į tokius dalykus. Kodėl nereaguoja federacija mūsų? Matyt, reikia pas juos pačius paklausti, nes man tai nesuprantamas dalykas. Tai turėtų visų pirma duoti toną tiem visiems dalykams būtent federacijai. Pats federacijos prezidentas nesiima vertinti ekrano žaidėjo veiksmų. Sako, kad viską nuspers UEFA komisija. Ekrano vadovas nereikės pasielgti nekaip, jeigu žaidėjas bus diskvalifikuotas UEFA sprendimu arba Latvijos federacijos sprendimu, jisai niekur negali žaisti, o toliau jų reikalas kaip jie nutraus kontraktą. Visgi problema Lietuvos futbole yra nuo seno. Legendinio Vilniaus Žalgirio laikais taip pat buvo susitarimai dėl rungtynių. Yra siūlė. Siūlė tada buvo, pamenu, varžybos, man atrodo, su Lanškučio Gūrė, ar tai Kutaisio Torpedo. Dabar gerai, labai neatsimenu vieną iš tų dviejų komandų, ir kad mes žaidėm aukščiausiai lygai. Bet aš pats tada nežaidžiau tų varžybų ir aš iškart pasakiau, kad ne. Mūsų tikslas yra žaisti UEFA taurės varžybose. Neseniai trenerio aukščiausioje šalies lygoje dirbęs Vytautas Jančiauskas taip pat įtarė savo žaidėjus užsiminėjus nelegaliais lošimais. Man dirbat įvairiuose klubuose, galiu pasakyti, reiškia, kai kurių žaidėjų atžvilgiu, aš aišku neįvardinsiu tų pavardžių, kad aš žinau, kad jie buvo nesažiningi, bet aš nesu, reiškia, juos paėmęs konkrečiai ir pagavęs, kad sakysim, ap, tu ten tarėjai, arba mes turim įrašą to susitarimo ar panašiai taip toliau. Tai tas dalykas sunkiai įrodomas yra. Tačiau aš tikrai dušioje tą žinau ir aš galiu tvirtai pasakyti, kad ten buvo tokių nesažiningumo atvejų ir man dirba įvairiuose klubuose. Futbolo kuluaruose užsimenama, kad lažybų aferose vienu metu buvo atsidūrusi ir Lietuvos futbolo rinktinė.